Sveiki, o jei rimtai, kažkada taip jokavo žmonės ir linkėdavo tokį palinkėjimą, kad tu gyventum reformų metu. Ta prasme, supras, kad reformų metu prasideda chaosas, betvarkė ir niekas nesupranta, kas kur darosi. Šiuo metu mes kaip tik esame įvilti į visą krūvą reformų. Sparčiai mėgindami įsisavinti 800 milijonų eurų skirtų medicinos reformai. Dulkys, visa sveikatos ministerija stumia jėga, praktiškai nederindami su savivaldybėm sveikatos įstaigų naikinimo rajonuose reformą, kitaip jos pavadinti negalima. Jie sako, kad tai yra optimizavimas, bet iš tiesų tai yra reforma atitolinanti medicinines paslaugas nuo žmonių. Tai sakau ne tik aš, tai sako jau ir partijos esančios Seime, ir daug Seimo narių, ir net iš valdančios kompanijos, šaikos Seimo narių pamatė, kas čia vyksta. Ne vienas savivaldybių meras jau yra pasisakęs prieš šitą reformą, tačiau ministerija su Dulkiu prieš akį, sveikatos apsaugos ministerija, stumia, kaip sakiau, ligoninių naikinimo savivaldybėse reformą, kuri vienareikšmiškai naudinga tik tai žmonėm, kurie norėtų padaryti visur vos neprivalomą mokamą mediciną. Nors mes žinome, kad Konstitucija mums visiems garantuoja nemokamą gydymą. Šita reforma tai dar vienas akivaizdus pavyzdys, kad konservatoriai, liberalai, teisiama partija, laisviečiai dar vienu klausimu laužo Konstituciją. Švietimo reforma, kuri vėlgi pradėta, jau kelia daug aistrų Seime ir akivaizdžiai matosi, kad ir šita reforma praktiškai dar kartą laužės Konstituciją, vos prasidėjus, nes pagal Konstituciją kiekvienam yra užtikrinamas nemokamas mokslas. O čia jau prasidės taip, kad pagal šitą reformą gimnazijos gali būti 30 km nerčiau viena nuo kitos. Reiškia, naikins visą krūvą gimnazijų, kurios yra savivaldybėse. Bus jos panaikintos, vaikai neva tai bus vežiojami į gimnazijas 30-40 km. Ir reforma yra daroma neišanalizavus apskritai Lietuvos situacijos. Gyventojo tankio atskirose savivaldybėse, moksleivių skaičiaus ir panašiai. Ir merai Žemaitijos, Plungės, Telšių, Trakų, daug labai merų stipriai prieštaravo ir labai akivaizdžiai pasisako, kad tai padarys negrįžtamą žalą visiems. Bet ministrė Šiugždinienė, konservatorė, suprantama, nekreipdama dėmesio į nieką, tiesiog stumia buldozeriu šitą reformą, nesižvelgiant absoliučiai jokius argumentus. Net ir kvailiui aišku, kad jeigu mokykla yra už 30 ar 40 km, kad ir už 20 km, reiškia vaikas, autobusas vežiojantis į mokykla bus, suprantama, su sustojimais, kitus vaikus dar turi paimti. Ir vaikas važiuos valandą pusantros į tą mokyklą, kol surinks visus vaikus. Lygiai taip pat atgal jisai važiuos. Apie kokį užklasinį ar neformalų ūkdymą mes galim kalbėti, jeigu logiška, jisai kiekvieną dieną mokslo kelyje praleis 2-3 valandas. Ministrė sako, kad Suomijoje irgi važinėja po 2-3 valandas. Suomijoje važinėja po 2-3 valandas į mokyklose tolimoj šiauriai gyvenantis klajokliai. Ar Lietuva klajoklių kraštas?
Kaip apskritai galėjo gimti mintis tokia, pasakot apie kažkokius, tai dar paminėkime, elnių ganytojus tolimoje Jakutijoje. Mes gyvenam Europos Sąjungos valstybėje. Mes gyvenam Lietuvoje, kur netgi Smetonos laikais, kai iš tikrųjų valstybė gyveno sunkiai, mokytojas mokytavo du mokinius klasiai. Ir kiekvienam kaime buvo išsaugota ir pradinė mokykla, visos mokyklos buvo išsaugotos, visos klasės buvo išsaugotos. O valdant šitai daugumai, mes jau matome, kad mokinių skaičius mažėja studentų, mažėja katastrofiškai. Nuo 2004 metų iki dabar mokinių ir studentų skaičius sumažėjo iki 430 tūkstančių panašiai dabar. O buvo virš 800 tūkstančių per 16-17 metų. Mes praradom pusę moksleivių ir studentų. Tai yra demografinė katastrofa. Katastrofa. Ir niekas į tai nekreipė dėmesio. Prognozės Lietuvai, kad Lietuva iki 50 metų apskritai susitrauks dar beveik 40%, irgi nieko nejaudina. Tiesa, Razma, vaidindamas gerėti, sako, jo, mane šita reforma labai jaudina, aš labai jaudinas, iš tikrųjų, taip negalima daryti. Gentvilas irgi suvaidino rūpestį. Aš tik noriu priminti, kad tiek Razma, tiek Gentvilas Seime sėdi visus tos 30, virš 30 metų. Visus tos metus jie sėdėjo valdžioj. Nematyti, kad mokinių ir studentų skaičius mažėja katastrofiškai per visus tuos metus, galėjo tik aklas arba sąmoningai tam pritariantis žmogus. Nematyti, kad mažėja mokinių, mokyklų skaičius, gyventojų skaičius, kad mirštamumas jau seniai pralenkė gimstamumą, gali būti tik aklas arba durnas. Arba žmogus apsimetinėjantis, kad rūpinasi valstybės geroje, kad rūpinasi valstybės išlikimu, kad apskritai rūpinasi, kad visiems mums būtų geriau gyventi. Šitos visos reformos pradėtos vien tik tam, kad praryti dabar kuo daugiau europinių pinigų, kad atitolinti švietimą nuo mūsų vaikų, apie pomokyklinę veiklą jau iš vis negalima kalbėti kažkokius būrelius, nes suprantama, kad kai mokykla yra už keliasdešimt kilometrų, vaikas tikrai nevažinės po pamokų ruošos į mokyklą. Antras dalykas – miesteliai, iš kurių bus pataikintos ir darbo vietos. Nes kiekviena mokykla tai yra ir valytojos, ir virtuvės darbuotojos, vairuotojai aptarnaujantis. Panaikinus mokyklas, aišku, suduodamas rimtas smūgis ir miesteliams, jie miršta. Ir visus tos 30 metų konservatoriai, liberalai naikino darbo vietas miesteliuose, kaimuose, visą laiką su rūpesčiu rimtais veideliais, kalbėdami apie regionų plėtrą, regioninę politiką. Visa tą virš 30 metų mes iš tų pačių žmonių, kurie, kaip sakė, ir Razma, ir Gentvilas, visą laiką sako, mes čia rūpinamės, mes norim, kad jums būtų geriau gyventi. Ir mesgi žinom, jie 30 metų ten sėdi, o mums gyvenimas vis blogėja ir visus tos 30 metų, jie sako, ne, mes nebloginam, mes gerinam jūsų gyvenimą. Tokio šlikštaus ir apgailėtino melo iš tikrųjų jau neįmanoma daugiau klausyti. Jos reikėtų vyti ir reikėtų visų pirma jau dabar operatyviai imtis priemonių stabdyti visas tas reformas. Reikėtų apskritai išvaikyti visą šitą vyriausybę, bet dar kas svarbiausia. Atkreipkite dėmesį, kaip save pozicionuoja konservatorių partija.
Tėvynės sąjunga sako, kad jie didžiausi, galingiausi ir praktiškai jie yra tėvynė ir jie valstybė, o realiai mes matome, kad jie neturi žmonių kompetentingų, protingų, kurie galėtų užimti ministro postus, kurie galėtų užimti premjero postą. Nei vieno realaus kandidato net politologai nemini, kas galėtų pakeisti užsienio reikalų ministrą, Šimonytę, Dulkį, tą pačią Šiugždinienę, finansų ministrę Skaistę. Neturi visa šita valdančioji šaika, neturi apskritai protingesnių žmonių už šitos seniai susikompromitavusius varganus, iš tikrųjų iš pakampių ištrauktus bukalaurus ir praktikantus. Jie net praktikantais negalėtų būti, nes nei vienas normalus darbdavys tokių neišsilavinus, tokių nekompetitingų žmonių nepriimtų į savo įmonę atlikti praktiką. Jokingiausia tai, kad pavyzdžiui, tas pats Dulkys sakė, per pokalbį aš pasakiau, kad aš nieko nežinau, nieko nemoku, manęs nieko neklausinėkit, o jam sako, taip, mums būtent tokių ir reikia. Būtent tokie, nieko nežinantis, nieko nemokantis, nenešantis jokios atsakomybės už savo veiksmus, nejaučiantis atsakomybės prieš rinkėjus, tokie vargšai žmonės iš tikrųjų, kol kas vadovauja mūsų valstybei. Pavasaris yra tas metas, kai ateina atgimimas ir mes visi vieningai ir kviečiu ir prezidentą, vieną kartą apsispręsti, turime vyti šitą vyriausybę lauk.